Lecimy trupy warto. Le impullono franco. Зараз? Или плачь. А, надо. Спасибо, говорю.
Kiekvieno spiningauto arsenale turi būti ir kokybiškai žirklutės, nukirpti bet kuriam valui, tiek pintam, tiek monofilamentinį. Aš naudoju firmos Daiwa, labai kokybiškas, taip vėlgi pagamintas Japonijoje, tai yra Made in Japan žirklutės. Ir daug kas iš žvejų atėję parduotuvę klausia, kodėl vienos žirklutės kainuoja 2 litus, o štai tokios 29 litus. Tai atsakymas vienas ir paprastas. Už kokybę. Šią žirklutės naudoju 3 metus, jos nei atšypo, nei surūdijo, aštrumas liko idealus, nukerpa lengvai bet kokį valą. Kompaktiškai susipakuoja, jūs galite paslėpdami ašmenis, sėdėti ją į bet kokią kišenėlę ir reikiamų momentų jas išsitraukti. Tiesiog kokybė yra kokybė. Žūklėje naudoju taipogi štai tokį grėbtuvą. Jis labai padeda laikyti žuvį įsibridus vandenyje, kada jūs pagaunate, sakykime, gerą, gražų upėtakį. Reikia ištraukti trišakį ir stengiantis nesužaloti žuvies, nes vėliau ji bus paleista. Tai toks grėbtuvas yra nepamainomas pagalbininkas, tvirtai laiko žuvį, kas svarbiausia, jos visiškai nesužaloja. Paėmus už upėtakio ar bet kurio žuvies nasrų, jūs lengvai išlaikote bet kokį plėšrūną, atkabinate trišakį, galite nusifotografuoti ir kas svarbiausia, galite po to nesužeidę žuvies paleisti atgal ir jinai išgyvena. Upėtakių žūklėje be gerų kvėpuojančių britkelnių ir geros kepurės dar reikalinga rankinė. Rankinė turi būti ne per didelė, labai kompaktiška, kai jinai kuo mažiau trukdytų žvejui judėti, nes judėti tenka daug, nueiti ne 1 ir ne 2 km per dieną. Bet tokia rankinė taipogi turi talpinti ir nemažai jūsų amunicijos. Tai yra ir blizgių dėžutė, jeigu kas naudojate ir atsarginę rytę, ir grėbtuvą, ir replikės, ir žirklutes, na ir žinoma masalai. Tai štai tokia Cormoran firmos rankinė puikiai tinka tokiem tikslam. Ji turi 2 gana talpius skyrius atskirtus. Tai yra jūsų daiktai nesusipainioja, nesusimeta į krūvą tokia rankinė. Turi 2 atskirius skyrius vobleriams. Su vobleriais visada yra bėda, jos sudėjus į dėžutę, jie susipina į tokį kamuolį, kad paskui išpainioti tai labai sudėtinga. Na, o tokia rankinė yra specialus skyrius, specialiai kieta medžiaga, kuri atskiria šios voblerius. Susikabinate ir be problemų turite 8-9 voblerius paruoštus žūklėje. Taip pat ši rankinė turi 2 išorinės kišenės. Susidėti Cormoran firmos inžinieriai sugalvojo patobulinti šią rankinę ir sugalvojo specialią kišenių nuėmimo sistemą. Vienu paspaudimu jūs nuo rankinės nuimate štai šią vobleriams skirtą kišenę, nes dažnai nebūtina neštis rankinės, ar tiesiog žvejas nenori jos tampytis, liaudiškai kalbant. Tai jis gali nusijėmęs šias abi kišenės, susidėjęs savo mėgstamiausius voblerius, blizgės, nesvarbu. Ir štai su tokiom kišenėm vietoj dėžučių eiti žvejoti upėtakį.
Turi? Turi? Nerede? Güzel güzel. Užsukite į Romados parduotuvę Kaune, Taikos prospekte 34A. Didelis rūbų, meškerių, voblerių, blizgių ir kitų žūklės reikmenų pasirinkimas. Romadoje visada vyksta akcijos ir taikomos įspūdingos nuolaidos. Nepravažiuok, čia patogu sustoti. Romada Kaune, Taikos 34A. Taikos 34A. Taikos 34A. Mėly meškeriotojai, visi turim atostoginių planų. Ir į daugelį atostogų planus, aišku, įeina kelionė kur nors pameškeriot už Lietuvos ribų. Juodkalnija, Slovėnija, kas upėtakių, kas Kiršlių, o dalis, ir nemaža dalis, lietuvių meškeriotojų pamėgo vykti į Norvegiją. Vykstant į Norvegiją, aišku, reikia tinkamai pasiruošti. Žinot, kada būni vietoje, daug kas pasimato visiškai kitaip. Ir patarimai galbūt, kuriuos išgirsti, sužinai, masalai, kurias pamatai parduotuvėse, pamatai kitų meškeriotojų žūkladėžėse, irgi pasirodo visiškai kitokie. Ir staiga supranti, kad reikėjo galbūt ir to, galbūt ano, šito galima buvo atsisakyti, to galima buvo vieną vienetą, vietoj to nusipirkti kitą. Su tom problemom, patikėkit, susituria netgi patyrę meškeriotojai. Ne vieną kartą meškeriojo Norvegijoje, ne vieną kartą bandė sugauti trofėjinių žuvų.
Manau, kad kiekvienam nuvykimas į Norvegiją yra pirmiausia ne prifiliavimas, kaip dabar priimta sakyti, kokių 200 kg posmulkių menkių, o posmulkių menkė ten laikoma 3-5 kg, o kaip tik noras sugauti stambų egzempliorių, kuris galbūt taptų jūsų gyvenimo žuvimi visam gyvenimui. 15, 20, 30, o gal ir 40 kg rekordinė menkė. Šį pavasarį jau pagauta daugiau kaip 39 kg menkė Norvegijai. Pagauta ji guminuku, mano žiniomis, bent jau, taip sakė Norvegijos kolega, kiek jį supratau. Ir todėl norėtųsi truputį pakalbėti apie tai, jog mes ten vykstam. Meškerioti tų didžiųjų menkių, meškerioti didžiųjų uotų. Šiemet atsirado naujų dalykų uotų meškeriojimui. Kodėl mes apie juos pasakojame? Kada atvyksti į Norvegiją, staiga pajunti, kad nelabai turi kuo tos uotus gaudyti. Reikalas yra koks. Uotas kimba lėtai. Kimba tokiuose vietose, kur dreifas būna paprastai greitas, bet masalą reikia išlaikyti iš esmės visiškai palei dugną. Uotas ilgai ragauja masalą, ilgai jį ryja. Reikia, kad pavadėlis būtų ilgesnis, kad masalas nešokteltų nuo dugno, sakysim, truputėlį tik laivą kilstels, jūsų meškerės viršūnėlė kilsteli, faktiškai išplėšit uotui masalą iš burnos. Čia Zepko kompanija pagamino ne šiaip svarelį, ji pagamino iš karto visą sistemą. Kodėl toks montažas? Kodėl toks, sakykime, krabo pusės nupjautos krabo žnyplės formos svarelis? Matot, yra platesnis šitoj vietai, čia siauresnis, todėl jisai eina šliaužia dugnu, liesdamasis platesnėje pusė. Svarelis yra sukiaurime, pro jį pavadėlis laisvai slankioja. Čia yra tokie buferiai, kurie sustabdo tam tikroje vietoje, reiškia. Jūs galite tai padaryti, pavadėlis bus ilgesnis arba trumpesnis. Dabar kas ant pavadėlio sumontuota? Ant pavadėlio sumontuotas trišakis, kurį mes, sakykim taip, smeigiam į guminuko nugarą. Jisai segamas į masalo priekį, kitaip tariant, perveriama nulūpa. Suprantama, savaime suprantama, kad tokį montažą jūs galėsite naudoti ne tik tai meškeriuodamas guminuku, bet ir su natūralia žuvytė. Kita naujienėlė iš tos pačios Fin Nor serijos, kuri, sakyčiau, dabar Zepko jūrinių įrankių spektre užima turbūt pačią pagrindinę vietą ir labiausiai turbūt domina ne tik naujovių mėgėjus, bet tuos, kurie nori turėti patikimų įrankių, patikimų montažų, masalų. Rekomenduočiau į tą derinį Fin Nor atkreipti dėmesį. Tai ta naujienėlė yra specialus montažas, kurį paprastai visi bando pasidaryti jau nuvykę į Norvegiją. Montažas, o skirtas jis yra meškerioti jūros ešeriams. Nuvykę pirmą kartą iš Šiaurės Platumas meškeriotojai staiga sužino, kad tradiciškai pagal norvegų įpročius, tradicijas, jūros ešeriai gaudomi gyvais masalais. Kitaip tariant, gyvos žuvienos gabalais, paprastai naudojamas saidas papilvė, išpjaunamas tokios juostelės, 5, 6, 7 cm ilgio, nes jos labai gerai laikosi ant kabliuko ir skleidžia aštrų kvapą. O šitą sistemą reikia susirišti ir pasidaryti jums vietoje. Ką jūs darot? Jūs einat ieškoti tokių kabliukų. Patikėkit, Norvegijoje jie labai brangus. Ir ten jūs nebejotinai kažkodėl tai nenorėsite jų pirkti. Ir jūs naudosite visiškai kitus kabliukus. O tai yra kaip tik tas optimalus skaičius kabliukų reikalingų meškeriuoti, kokių 200 maždaug minimum metrų gelmiai ešerius. Jie išdėstyti yra kas metras, kas pusantro kartais, kas 2, čia įvairiai būna, čia kas metras. Ir jie apima tada maždaug 15-20 metrų storymę, palei kažkokių tai sėklių, kur paprastai būriuojasi ešeriai. Jie gali būriuotis aukščiau, gali būriuotis žemiau. Jeigu jūs meškeriosit 1, 2, 3 kabliukais, paprasčiausiai jūsų montažas praplauks arba aukščiau jų būrelio, arba žemiau. Jeigu
montažo aukštis bus pakankamai didelis, na iki 20 metrų, sakau jau maksimumą. Tai vadinasi, vis tiek užkabinsit kažkurį tai būrelio kraštą ir ešeriai pradės kibti. Kai vieni pradės kibti, pastebės ir kitus masalus, kito likusiai būrelio nariai. Ir tada jau sėkmė garantuota. Nu, svarbiausia, kad jums pavyks ištraukti juos visus. Tiesa, nepamirškit, kabliukai turi būti visada labai dideli, nes ešeriai plačiažiopčiai. Antra, kabliukai gali būti ir dar didesni, nes iš esmės Norvegijai jūs turit gaudyti ne mažiau kaip 35, ne mažesnis kaip 305 cm ešerius, o tai reiškia, kad visus kitus reikia paleisti. Deja, paleisti ešerį ištraukti iš 200 metrų gelmės jūs negalit. Todėl geriau naudoti didelius kabliukus, didelius montažus ir didelius masalus. Tada jūs būsit garantuotas, kad nepažeisit taisyklių. Na ir savaime suprantama, pagausite laimikį, kuris yra labai gardus ir labai įdomus. Purpuriniai ešeriai, na, yra vienas iš tų laimikių, dėl kurių vykstama į šiaurę.